žinai, pasikalbom apie performą. Kaip jinai atsirado? Iš vis kas tai yra? Tai performa yra audiovizualinis projektas, kurį mes kuriam kartu su naujųjų medijų menininkė Urina Narkevičiūtė. Tai pirminis etapas buvo koncerto kaip performa ir tai išsivystė į šiuo metu jau visas į albumą, debiutinį mūsų albumą. O kas joje yra, tai aišku, muzika ir muzikinė dalis yra vien lietuviški kompozitoriai. Aš prisimenu, kaip kilo mintis tą visą programą ruošti. Pirmiausia buvo nesukurti šiuolaikinės muzikos programą, o mes labai daug keliavom tuo metu po Lietuvą, atrodo tokia graži. Per nuo ją pažinom ir atrodo, kad norisi palikti dedikaciją kažkokią Lietuvos gamtai. Ir aš prisimenu, aš labai norėjau performatyvumo truputėlį nagrinėjimo. Taip atsirado Bumšteinas, Vitkauskaitė, nes man įdomus buvo jų laukas kūrybos. Labai natūrali draugystė su Digimu tęsėsi labai daug metų. Ir norėjosi jo kūrinę būtent styginių ansamblį duo. Ir Nataliaučius tiesiog labai didelės simpatijose muziką kėlė. Labai įdomus buvo procesas su Maslekovo, nes labiausiai mokėmės ir tobulinom ir ieškojom išplėstinių technikų instrumentų. Ten turbūt buvo tas etapas, kai staiga mes nebegrojom muziką, o tikrai tikrinom ribas, kur tas ansamblis kiek plačiai gali suskambėti. Koks yra instrumentų galimybės, visų pirma. Labai, labai sudėtingi, labai eina į paribus muzikos atlikimo, kur neįmanoma atskirti, net smuiko kaip violončelės, kaip tokio objekto. Nu ir galiausiai Glinskas, kuris visiškai yra į kitą pusę iš kelių akordų parštis kūrinys, kur mus lygiai taip pat nuvedė kažkokį mokymusi kelią, kaip iš trijų garsų daryti didingą kūrinį. Pasako, kuo tau įdomus procesas dirbant su šiandienos kūrėjais? Tuo, kad tu gali dalyvauti tam pirminiam procese ir testuoti save. Labai įdomu yra matyti savo lankstumą ir dalyvauti pačios minties kūrinio gimime. Nuo ko atsispiria, žinot kontekstą, suprast, kodėl ta kūryba skamba ir kodėl neturi skambėti, tada ir prasmes kitas pamatai, ir muzika kitaip skamba, ir judesys galbūt, ar visos kitos raiškos priemonės, kurios atsiranda, jos yra labai organiškos, jos nuo tavęs, nuo tavo kūno. Kai mes nusprendėm groti kartu, tai mūsų fokusas temos labai susikoncentravo į tokį makro režimą, išgrininimą instrumentų raiškos.
tų amplitudžių vertinimą per naują. Pasikeitė tiesiog darbo metodai. Man pirmiausia, mes esam broliai. Ir senai aš taučiu ryšį. Ir kūrybą nuo to atsispiriu. O po to jau mes esam šiuolaikinės muzikos ansamblis. Kažkoks mobilus, organiškas duetas. Jo, gal net nebūtinai muzikos duetas. Brolis ir sesė. Įdomu. Gal mes net ne muzikos duetas. Mhm. Tiesiog duetas.